Blemba, čia žiauru. Tai mes versimės va čia nuo to kalno. Tikrai emocijų be galo daug buvo. Kamo, puta! Kur tas posūkis prasideda ir kur baigėsi, aš nežinau. Esame OBS World komanda. Praeitais metais suorganizavome labai pasisekusi renginį, kuomet mūsų organizuojamame virtualiame čempionate 3 laimėjusias komandas išvežėme į Nürburgringo GP trasą išbandyti savo jėgas su realiais automobiliais. Šiais metais padaryti viską norime kiek kitaip. Pasikvietėme žymius Lietuvos influencerius savo jėgas išbandyti vienoje sunkiausių pasaulio trasų Nürburgring Nordschleife. Renginį suskirstėme į 3 etapus. Pirmasis etapas prasideda Šiaulių Kortodomo trasoje, kada kartu su treneriu Gustu dalyvius įvertinsime ir išmokysime automobilio dinamikos. Žinojau vieną dalyką, aš Nürburgringą pačią trasą ir susipažinęs esu su ją ir bandęs per simuliatorių, bet niekada net neįsivaizdavau, ta prasme, net aš nemanifestavau to dalyko, kad važiuosiu realybėj. Fainas pasigimas, kaip įlipti, aš nežinau, kažkokį tai didžiulį kalną arba pasinerti kažkokį didžiulį į nematytą gilumą ar aplankyti kažkokį tolimiausią kraštą. Manau, va, čia tokio lygio iššūkis yra. Man atrodo, kad visam tam važiavime įsimint trasą bus tik dalelė to, ką reikia apskritai išmokti, pagerinti įgūdžius, kažkokius pajausti automobilį, trasą, sukibimą. Jeigu mane ko nors išmokė Need for Speed Undergroundas 2, tai kad, ilgai drožiant trasą, tu gali ją įsiminti. Blemba, čia žiauru. Pirma užduotis ant dinaminės plokštės pamatyčiau, kokios greitos yra jų reakcijos, kaip greitai sugeba sureaguoti į situaciją, kuri labai staigiai pasikeitė. Ir tada važiuoju, tai jau turėjau užmesti. Ai ne, dabar! Ir užmeta, žinai. Ir tada jau daryk, ką tu nori ir bandai kažkaip išvaldyti automobilį. Man pirma užduotis, aš tikėjausi, kad geriau seksis. Aš iš tikrųjų biškį buvau savim nusivylęs. Iš išorės atrodo vienaip ir atrodo, tai ten stumteli tą užpakalį, ir dabar čia gelbėkis. Bet automobilyje daug smagiau, aišku, nes ir tas užmetimo momentas būna netikėtas ir jis būna gana greitas. Turiuomenį, jis būna labai staigus. Labai džiaugiuosi, kad gavau galimybę pabandyti tą slankiojančią platformą. Gazo pedalo visiškai nekontroliuoju, tai automatiškai tai per daug, tai nieko ir gaunasi ir tas blogai. Tikėjausi, kad geriau galėjau pasirodyti, bet pažiūrėsim, dar viskas prieš akį. Esmė su antru pratimu, čia kaip važiuoti dviračiu ant vieno rato. Žinai, tai išmest lyg tai tau gaunasi, bet bum, atgal nusileidi. Tačiau tu bijai per stipriai paspaust, nes persiversi ant galvos ir atsitrenksi. Tavo automobilis pradeda slysti ir tu turi pagauti tam tikrą momentą, kai tu jį vis dar valdai. Tai gazu ir vairu. Jeigu tu tik taip nespėjai į jį, viskas, automobilis prarado kontrolę ir tiesiog susisuka ir viso gero. Po kokių 3 kartų pabandymų sako, kad tu visiškai vairo nesusuki. Pažiūrėk, kiek galima susukti to vairo ir kiek dar mašina gali pasisukti. Atsirišo rankos, visas mintis ir supratai, kaip tas automobilis turi valdytis ant šlapio asfalto. Labai smarkiai gali pakeisti visą tavo važiavimo experience, visą tavo važiavimo patirtį. Arba taip, kaip suvažiuosi, tiesiog bent net ir mažiausias trenerio patarimas. Tai tas yra labai žavu. Sekėsi visai neblogai, po truputį jau pradėjo gaudytis, kodėl taip vyksta su automobiliu, kai jie padaro kažkokį veiksmą. Ir jau lengalo tikrai pavyko visai gražiai kiekvienam praslyst. Čia buvo iš viso kažkoks kosminis pratimas, mes teorijoje matėm, kad yra tam tikri taškai įvažiuojant ir išvažiuojant iš posūkio, kada reikia stabdyti, atleisti gazą ir vėl akceleruoti. Yra momentas toksai, kur tas posūkis prasideda ir kur baigėsi, aš nežinau. Aš žiūriu į posūkį, kaip jisai sakė, ko nedarykit, aš viską dariau. Nežiūrėkit 10 metrų prieš save, aš žiūrėjau tik 10 metrų prieš save. Nestabdykit per staigiai, stabdžiau per staigiai. Pagrindinis tikslas buvo truputėlį supažindinti juos su trajektorijom, supažindinti, kaip automobilis elgėsi jau labiau realiame posūkyje su normalesniu sukibimu. Stengiausi iš jų išprovokuoti klaidas, ypač su priekio slydimu, jeigu jie paspaudžia per anksti gazą, ar per daug vairą susuka, galbūt net abu kartu padaro. Man atrodo, jeigu aš atsukinėsiu vairą, tada kada jisai sako, kad aš nusirašysiu į tos baltus atboinikus, bet sako, taip nebus. Ir tada visa trasa mūsų tokia ir buvo. Dabar atsukinėk! Tai ko neatsukinėjai?
Aš sakau, aš išvažiuosiu į Arimus. Neišvažiuosiu. Nu gerai, bandom vėl. Jau atsukinėk. Neatsukinėju. Tai sakau, ko neatsukinėju. Tai sakau, aš išarsiu tą tvorą. Neišarsiu, viskas gerai. Nu ir va toks visas važiavimas. Jo, visiškai. Va, aš karočią važiuoju kaip su strėlytėm. Aš WASD vairuotojas. Gameris, no, Aš esu WASD vairuotojas. Čia tiesiog Vilniaus kamščiai mane tokį padarė. Tu važiuoji, stabdai, suki arba nesuki. Tai va, o čia reikia būti preciziškumo čia reikia preciziškumo ir, kažkaip bandysim išsiugdyti tą preciziškumą ant simuliatorių. Tikrai emocijų be galo daug buvo. Tiesiog išmokė pačių pagrindų, kaip važiuoti į posūkius. Pakankamai pajaučiau, kad atrodo, kad aš labai greitai važiuoju, bet išlaiko mašina. Net ant šlapio, tai aš neįsivaizduoju, kas ant sauso būtų. Tai va čia buvo pagrindinis mano tikslas, kad suprastų, kad jau tokioj labai ekstremalioj situacijoj taip nepasimestų ir suprastų svarbą teisingo vairo laikymo, teisingai gazo paspaudimo. Patys tiesiog nesustingtų, neišsigastų, kai automobilis taip staigiai pradeda suktis. Čia irgi svarbus dalykas yra pagauti tą trajektoriją, kuri yra, nes tu labai lengvai gali išvažiuoti iš tos trasos, kuri yra slidi ir pagauti gripą. Tiesiog netaisyklingai padarai tą 300. Žiauriai gražiai vienas posūkis gavosi, tai toks pradžiugino ir visai dienai jinai nenuėjo veltui. Aš atsiprašau, aš toks chujovas vairuotojas, taip. Iki 90 dar gerai, bet jau kai tavo šikna lenkia tave, man tada atrodo, kad aš jau nieko nebesuprantu. Aš dabar jau, mes ką tik ėjom į sferą, kur aš nebesuprantu, kas vyksta aplink mane ir kas vyksta su technika, kas vyksta su pasaulio aplink manim. Man atrodo, kad visiškai neaišku. Aš kaip tik galvojau, kad tas pratimas man geriausiai seksis. Todėl, kad aš šitą dalyką ne vieną kartą dariau simuliatorių. Bet čia vis nepriprasdavau vėlgi sujungti veiksmų. Kiek vairo pasukti, kiek to gazo, kad negalima jo ten atleisti ir paspausti. Tai turiu menį, sekėsi šiaip neblogai. Man jis labai patiko, jį mėgavausi darydamas. Come on, putas! Reikia tau stipriai laiku paspausti, gerai susukti ir laiku atleisti viską. Ir paskui pabaigoje ištiesint vairą. Tai matyt, čia pagal mano dydį ir svorį. Masės pratimai man patinka. Žiauriai kietai, žiūrėti, lyja ir jisai varo ten milimetrų, taip. Ir tai labai faina žiūrėti, kaip žmogus gyvena tuo. Toks labai fainas atsiminimas, manau, bus. Gustas, kosminis bičas. Fantastika. Disciplinuotas, profesionalus, talentingas matosi ir žinai, kas gražiausia, žmogui matosi, kad jis tai daro su pilnu maksimaliu atsidavimu. Nori, kad tu išmoktum. Jis rodo gerą pavyzdį, tai reiškia, jis puikus lyderis yra ir jis labai gerai moka aiškinti. Jaučiu, jūs galėjot mane su 4 golfu man sukelti panašias emocijas, dėl to, kad, sakau, vėlgi, treneris geras, labai geros rungtys, labai faina trasa, žiauriai geras kolektyvas, tai jūs man būtumėte įspūdį padarę ir, sakau, ir su 4 golfu, čia nesvarbu, koks automobilis. Tai Porsche'as buvo tikrai labai didelė nuostaba man. Ten buvo labai daug emocijų, neįtikėtina tiesiog. Tai va.